Malonu, kad radote laiko pasikalbėti apie literatūrą. Kalbėsime apie knygas, bet ne tik apie knygas, o ir apie Izraelio kultūrą plačiaja prasme. Šis renginys yra proginis, skirtas pasitikti šviežiai išėjusią naują Amoso Ozo knygą, išverstą į lietuvių kalbą, yra veikala Judas. Tačiau pasistengsime padaryti šitą renginį kaip įmanoma įdomesnį visais požiūriais ir neapsiriboti konkrečių naratyvų aptarinėjimu, o pasikalbėti apie šitą tematiką kaip įmanoma plačiau. Renginys yra ypatingas dar ir tuo, kad būtent per pastaruosius metus Lietuvos skaitytojus pasiekė labai daug knygų išverstų į hebrajų į lietuvių kalbą. Ir šitas bendradarbiavimas vyko tarp leidyklos Sofoklio ir Izraelio ambasados. Tai yra būtent šio bendradarbiavimo vaisius. Lietuva pasiekė 8 žymių šiuolaikinių Izraelio autorių kūriniai, tokie kaip Dror Mišani, Dingęs be žinios, Abraham Jauša, Moteris Jeruzalėje ir Ponis Manis, kritikų labai puikiai pripažintas. Zeruja Šalevo, Meilės gyvenimas ir skausmas, Dorito Rabiniano, Kaktusų gyvatvorė, Deivido Grosmano, Užeina kartą arklys į barą. Tai štai šie kūriniai ir šitas renginys žymi labai tokį, na, sakyčiau, svarbų galbūt literatūriniam gyvenimo etapą ir mes pabandysime jį aptarti. Renginys bus dviejų dalių. Pirmiausia, pradėsime nuo pranešimų pasisakymų dalies, na, o vėliau kviesiu diskusijų prelegentus taip pat lipti ant scenos ir pasikalbėti apie šias ir kitas temas. Tai pirmiausia, norėčiau pakviesti į žodį tarti gerbiamą Izraelio ambasadorių Amirą Maimoną. Ambasador? Yes. Atsiprašau. Taip. Taip. Jo. Yeah, I know that it's me. But I was waiting first to hear the minister, so I thought that I have 2 more minutes. Okay. So, you know, when I was a child, it was just a few years ago, so I was not fortunate to play computer games nor playing with my mobile phone, because we simply didn't have. But we were playing a lot outside with our friends and we had these seasonal games. Bet mes žaidėme labai daug su savo draugais lauke ir mes turėjome sezoninius žaidimus. It was about the marbles, it was about the dreidels and many other street games. Mes žaidėme ir su kamuoliukais, ir su dreideliais, daugelį gatvės žaidimų. But in between, I was also reading books. Bet tarp visų žaidimų lauke aš taip pat skaitydavau ir knygas. Especially in the summer, my parents didn't have money to send me to one of these summer camps. Ypač vasarą mano tėvai neturėjo pinigų manęs siūsti į vienas iš tų vasaros stovyklų. So I was going in the morning to the library, borrowing a book, going again in the afternoon because I finish it, and I was taking another book. Tad rytais aš eidavau į biblioteką, pasiskolindavau knygą ir ten pat grįždavau vakare, kadangi jau ta knyga būdavo perskaityta. But I don't want you to get the wrong impression. It's not that I read novels, Tolstoy, Dostoevsky or others. I read, you know, children books. All these adventures about these groups of children that solve, you know, a mystery. And we had a very well-known series in Israel by the name Hasamba. Ne, aš tikrai neskaičiau visokių žymiausių novelių, Tolstojaus, Dostojevskio, ar skaitydavau vaikiškas knygas apie grupę vaikų, kaip jie keliaudavo, kokius nuotykius jie patirdavo. But it was then that I understood that a book is not just accumulation, collection of letters which turns to words, which turns to sentences, which tells us a story. Ir būtent tada aš supratau, kas yra skaitimas ir tai nėra tik tai padriki žodžiai, tai yra raidės, kurios virsta į žodžius, kurie virsta į sakinius ir sakiniai, kurie virsta į istorijas. For me it was a real celebration of all senses. Tai man buvo didžiulė šventė visiems mano pojūčiams. It's not just the eyes that were very much involved. Ne tik akis tame dalyvauja, ne tik akis skaito. It was also the smell, you know, since my childhood
I cannot read electronic books. I need to smell the book. And I'm literally smelling the book, especially when they're new. Aš nuo pat vaikystės negaliu skaityti elektroninių knygų ir dabar dar negaliu, nes man viskas yra apie kvapą, kaip kvepia nauja knyga. And the feeling that you touch the book and you very carefully turn the pages. Ir tas jausmas, kai palieti knygą, kai atsargiai vartai puslapius. Never folding the edge, but putting bookmarks because I don't want any marks to be added to the book. Niekada neužlenkiu kampų, nes nenoriu, kad liktų kažkokios žymės, visada įdedu skirelio skirtas. And many times I found myself diving in the story. Literally smelling the very nice descriptions of food that people were eating or flowers that, you know, were so nicely described in the books. Ir daugelį kartų aš leisdavau savo pasinerti į istorijas ir realiai patirti kvapus maisto, kurį žmonės valgydavo ir tai, ką žmonės matydavo. And since then I can say and can confess I'm addicted to books. Ir nuo tada aš galiu pasakyti ir prisipažinti, aš turiu priklausomybę knygoms. And when we opened the embassy 5 years ago in January 2015, ir kai prieš 5 metus, sausio mėnesį 2015 metų, mes atidarėme ambasadą. I really didn't know what I'm going to do here. Aš tikrai nežinojau, ką aš čia darysiu. But there was one thing that I really wanted to do is to bring books to Lithuania, translated Hebrew books to Lithuania. Bet vienas dalykas, kurį aš tikrai žinojau, kad aš noriu išverstas iš hebrajų lietuvių kalbą knygas atvežti čia į Lietuvą. And mano brangus draugai Ignas, I'm sorry, I'm going to tell the story again, and Ivona, but I was invited by mutual friend, a very dear friend, Ambassador Darius Deguti, for a dinner. It was kind of a welcome dinner for me. And I met a few couples, among them Ignas and Ivona. Aš noriu papasakoti tą pačią istoriją, kurią aš nekartą esu pasakojęs. Tai kai aš atvykau, ambasadorius Darius Degutis rengė tokią vakarienę, kuri buvo skirta man, mano atvykimo progai. Ir aš ten sutikau daugybę nuostabių žmonių ir tarp jų nuostabią porą Igną ir Ivoną. And people were, you know, introducing themselves, and Ignas very modestly and humbly was, I'm a businessman, okay. Ir žmonės pristatinėjo save, ir Ignas pristatydas save buvo labai kuklus ir sakė, aš esu verslininkas. And then he added, and I also have a hobby. Ir aš taip pat turiu hobį. And my hobby is Sophocles, I have publishing house. Ir mano hobis yra Sophocles, aš turiu leidyklą. Well, I was always accused for not being polite and not following the diplomatic code. So I immediately jumped on in and said, let's translate book together. Aš daugelį kartų esu apkaltintas to, kad aš esu nemandagus, neseku diplomatinio protokolo, taigi aš iš karto užsipuoliau Igną ir sakau, išverskime knygas kartu. And he looked at me, smiled and said, okay. Ir jis nusišypsojo, pasižiūrėjo mane ir sako, gerai. So I lost my confidence because I was not sure that he means yes. So immediately we set a lunch in Holiday Inn. Ir tada aš praradau pasitikėjimą savimi, nes nebuvau įsitikinęs, kad jis tikrai pasakys taip, tad mes susitarėm papietauti Holiday Inn. And in a very short lunch we agreed that we are going to translate the first book of Aleph Bet Yoshua. Ir per labai trumpus pietus mes sutarėm, kad išversime pirmąją knygą Aleph Bet Yoshua. And we started a journey that I don't know what about you, but for me is not just purely cultural project, it's also a very emotional project. Ir nežinau kaip jūs, bet man tai yra kelionė, kuri yra ne tik kultūrinė, bet ir labai emocinė. You probably know that until World War II, Vilnius and Lithuania, but mainly Vilnius, were a very important spiritual center in Europe.
Jūs turbūt žinote, kad Vilnius ir Lietuva, o ypatingai Vilnius prieš antrąjį pasaulinį karą buvo didžiulis kultūrinis centras. Many books were written here. Daug knygų buvo parašyta būtent čia. And influenced not just the life here of Jewish people in Lithuania, but all over Europe. Bet tai, ką darė žydai, ne tik čia Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. And it all stopped when Second World War started and Lithuania was occupied in June of 1941 by the Nazis. Ir viskas, ką jie darė, sustojo ties antruoju pasauliniu karu, kai Lietuvą okupavo naciai. You know that the Nazis, for them, it was kind of an experiment. Not just what is the best way to murder the Jewish people, but also they were investigating what Judaism is all about. So they sent their EER unit, which was responsible to search for literature and other books from which they can learn a little bit more about what Judaism and Jewish people are all about. Ir, žinot, naciams tai nebuvo tik apie tai, kaip nužudyti žydus. Jie taip pat ir žiūrėjo tai, kas yra judaizmas, būtent per knygas. So, in their search, they confiscated books, they burned books, they destroyed books. Some books were saved and smuggled out of Vilnius, Lithuania, but many of the treasure was gone. Ir ieškodami tų knygų, jie daugelį knygų sunaikino, sudegino. Žinoma, kelios knygos buvo išsaugotos ir išvežtos iš Lietuvos, bet daugelis jų tiesiog buvo prarastos. So for me to be part in such a project of bringing back Hebrew literature to Vilnius, it's not just a cultural project, it's very emotional. Tad man šis projektas, kuris gražina hebrajų literatūrą čia į Lietuvą, nėra tiesiog projektas, tai man yra labai labai jausmingas ir išjaustas projektas. And for that I would like again and again to thank Ignas, Sofoklis team, Giedre and the wonderful people that work in your very nice publishing house. Ir būtent už tai aš noriu padėkoti ir Ignui, ir Giedrei, visiems, kurie dirba su Foklija, padėkoti ir tada didelį ačiū. To the two excellent translator, Kristina and Olga. Olga is now in Jerusalem, but her mother, Lara, is here. So we are very happy. Vertėjams Kristinai ir Olgai. Olga šiuo metu yra Jeruzalėje, bet jos mama Lara čia yra ir mes tikrai labai dėkojame joms. So I would like to present Ignas first and Giedre with flowers just to show my appreciation but also my love to you. Visų pirma, noriu teikti gėles Ignui ir Giedrei, kad padėkoti ir išreikšti savo meilį jam. Ir taip pat Kristinai. Dėkoju ambasadoriui. Dabar žodį kviesiu tarti Lietuvos Respublikos kultūros ministrą Mindaugą Kvietkauską. Prašau. Ekscelencija ambasadoriu, Your Excellency. Gerbiamieji, na, iš tikrųjų prieš 5 metų mes dar turėjome tik šiuolaikinės hebrajų literatūros pirmas pradžias lietuvių kalba. Keletą, na, porą turbūt vertimų. O dabar jau beveik biblioteka, jau serija. Jau tikrai išsirikiuoja kelios labai svarbios pavardės šiuolaikinių garsiausių Izraelio rašytojų. Tikrai galima rinktis, galima pažinti. Ir tai yra didžiulis pokytis. Mes galime matyti tų pokyčių Lietuvos kultūroje
jos santykyje su žydų kultūra, su žydų paveldu ir su šiuolaikiniu Izraelio gyvenimu įvairių, galime matyti labai pozityvią kaitą. Bendrom jėgom susijungiant ambasados, Lietuvos leidėjų, remėjų, vertėjų pastangom. Štai ir vyksta tas pokytis, kurio prieš keletą metų dar nebuvo galima įsivaizduoti. Už šitą pokytį tikrai labai dėkoju ambasadoriui Amirui Maimonui. Jo buvimas čia ambasadoriumi nebuvo dovana literatūrai, vertėjams, kultūrai. Tikrai ambasadoriu be galo už tai jums dėkoju. Tai bus, tikiuosi, tęsiama ir toliau. Šiuolaikinėme Izraelyje lankantis tenka susidurti su tokia bendra nuomonė, kad šiuolaikiniai izraeliečiai vis dėlto nedaug žino apie Lietuvą, apie dabartinę Lietuvą. Yra istorijos atmintis, kilmės atmintis, skaudžios holokausto istorijos atmintis, bet šiuolaikinė Lietuva labai miglota. Bet man atrodo, kad tą patį mes galim pasakyti ir apie save, kad Lietuvoje šiuolaikinio Izraelio gyvenimo suvokimas artimųjų rytų konteksto. Labai ypatingos visuomenės, tikrai, lygiai taip pat miglotas, mus jungia tam tikros istorinės temos, bet šiuolaikinio pasaulio patirtis dažnai yra nepažįstamos. Dėl to taip pat atsiranda įvairiausių iš ankstinių nuostatų, stereotipų, nepasitikėjimo, nesusikalbėjimo. Ir mano supratimu, šitie pasakojimai, kuriuos perteikia literatūra, yra vienas iš būdų. Tikrai vienas iš stipriausių būdų pažinti, suprasti ir atrasti naujas jungtis. Jungtis naujajame dabartinėme pasaulyje. Man teko tas jungtis atrasti, jų ieškoti taip pat pokalbiuose, susitikimuose su dviem iš tų autorių, kurių knygos šitoje serijoje pasirodė lietuvių kalba. Iš tikrųjų, labai įdomus pokalbis su Zeruja Šalef Vilniaus knygų mugėje apie jos romaną Meilės gyvenimas, kuris nukrypo iš tiesų ne į kokias nors aktualijas, bet pokalbį apie meilės psichologiją. Pokalbį apie meilės psichologiją, meilės taisyklės, meilės dėsnius. Na ir tai taip pat viena iš jungčių, kurią netikėtai atrandi skaitydamas šiuolaikinės izraelietės romaną. Ir iš tikrųjų nepamirštamas pokalbis, kurį moderavome kartu su Donatu Pusliu Vilniaus Lapų festivalyje prieš 2 metus su šviesios atminties rašytoju Amosu Ozu. Be galo ypatinga, jautri situacija. Amosas Ozas kalbėjo per internetinį ryšį su Vilniaus auditorija. Kalbėjo su auditorija miesto, kur mokėsi, studijavo jo tėvas, Levas Klausneris. Ir to pokalbio metu Amosui Ozui buvo parodyta jo tėvo studijų knygelė Vilniaus, tarpukario Vilniaus universitete. Su tėvo studijuotais dalykais, su jų įvertinimais. Atsiranda ryšys ir su šiuolaikine literatūra, ir su praeitimi, ir tai tampa taip pat žmonių pokalbio ryšių. O su Amosu Ozu taip pat nepamirštame, mes kalbėjome apie dialogo svarbą. Įvairaus pobūdžio dialogo ir skirtingų
tautų, skirtingų pažiūrų žmonių dialogo ir dialogo, kurio dažnai pritrūksta labai artimiems žmonėms, gyvenant greta tarpusavyje. Kaip yra svarbu šitas dialogo pokalbio ryšys. Tai tos 8 knygos yra suteiktos 8 dialogo galimybės. Dialogo, kuris jungia atmintį, dialogo, kuris jungia dabartį ir kuris kūrė naują bendrą mūsų kultūrinę ateitį. O šią knygą, kuri šiandien pristatoma, aš tikrai labai vertinu. Jinai man pačiam buvo didžiulis atradimas. Amoso Ozo Judas iš tikrųjų mano pastarųjų metų viena mėgstamiausių knygų. Perskaičiau ją angliškai. Galiu parodyti viršelį, paprastą pigų paperback, kurį tikrai skaičiau labai greitai. Ir man šita knyga pasirodė verta apibūdinimo, jog tai yra romano meno klasika, kuris sujungia filosofinį klausimą, religinį klausimą, didelę psichologinę įtampą, detektyvinę intrigą ir kuriam nereikia labai daug tik tai 3 stiprių charakterių ir intensyvios dramos tarp jų. 2017 metais 2 knygos, kurios dabar jau išverstos lietuvių kalba, Davido Grosmano Užeina kartą arklys į barą ir Amoso Ozo Judas konkuravo dėl Bookerio premijos, Man Booker Prize, užsienio vertimo kategorijoje. Laimėjo Davidas Grosmanas, bet aš turiu pasakyti, kad aš visa širdim buvau vis dėlto už Amoso Ozo. Ne tik dėl to, kad jis vilnietis, bet ir dėl to, kad iš to romano jaučiasi stiprios romano klasikos atgaivinimas šiomis dienomis. Na ir taip pat šiandien dar viena įspūdinga dovana, kurią man įteikė Donatas Puslys po ilgos kelionės iš Izraelio. Gavau kitą Amoso Ozo romaną, Juodoji dėžė, su autoriaus autografu. Autoriaus, kurio jau dėja nebėra, kuris nespėjo atvykti į Vilnių. Bet aš tikiuosi, kad ši serija, šie vertimai pakvies daugybę autorių, šiuolaikinių Izraelio autorių į Lietuvą atvykti, pabūti kartu, susipažinti. Ir aš taip pat labai tikiuosi, kad kai mes turime 8 pastarųjų metų hebrajų literatūros vertimus į lietuvių kalbą, tai netrukus taip pat galėsime pasidžiaugti panašių skaičiumi lietuvių literatūros vertimų į hebrajų kalbą Izraelyje. Labai viliuosi, kad tas tiltas bus intensyvus, abipusis. Labai dėkoju vertėjoms. Visą tą darbą daro iš esmės 2 vertėjos, Kristina Gudelytė ir Olga Lempert. Labai norėtųsi, aišku, kad ir tų žmonių, kurie verčia literatūrą, būtų daugiau. Ačiū visiems, ačiū dar kartą ambasadoriu. Dėkoju gerbiamam ministrui. Na, o dabar mes pradėsime mūsų diskusinę renginio dalį, todėl norėčiau pakviesti užimti vietas visus diskusijos dalyvius, tai pirmiausia Mira Maimona. Taip pat diskusijoje dalyvaus Kristina Gudelytė, filosofijos mokslo daktarė, kaip jūs žinote, ir pristatyta vertėja, ir Donatas Puslys, žurnalistas, publicistas, politikos apžvalgininkas ir Vilniaus politikos analizės instituto ekspertas, besispecializuojantis medijų srityje. Štaigi, prašau visiems įsipatogiai įsitaisyti.
Tai, na, pokalbį pirmiausia norėčiau pradėti, žinoma, nuo šio renginio vieno iš pagrindinių kaltininkų, tai Amoso Ozo knygos Judas, kuri yra mūsų vieno iš diskusijos dalyvių perskaityta, dar prieš pasirodant lietuvių kalbai. Ir pats Donatai esi knygą ne tik skaitęs, bet ir bendravęs su jos autoriumi, turėjęs labai įdomių pokalbių, kurių pagrindu net ir esi parašęs keletą tekstų. Lietuviškai jau turime pasirodžiusias dvi Ozo knygas, tai yra Pasakojimas apie meilę ir tamsą, taip pat pona mano Michaelis. Man būtų įdomu sužinoti ir tikriausiai visiems susirinkusiems, kuogi šita knyga Amoso Ozo pati naujausia yra išskirtinė, lyginant tiek su jo ankstesne kūryba, ir kaip apskritai būtų galima pristatyti šią knygą tam žmogui, kuris per ją patektų į Izraelio literatūros pasaulį, jeigu jis nėra kitų autorių kūrybos skaitęs. Sveiki. Labai sunkus klausimas iš tikrųjų ir manau, kad ministras už mane geriau atsakė ir aš gal tik tai papildysiu. Man du kartus teko Amoso Ozą sutikti. Pirmą kartą svečiavausi pas jį namuose Tel Avive ir kalbėjome irgi ir apie Judą. Tik tai tas pokalbis galbūt nesigavo toks kokybiškas, koks galėjo būti, nes tuo metu dar Judo netvertimo ir į anglų kalbą laukėme. Ta prasme, jis buvo pasirodęs hebrajiškai, buvo berods į olandų, net gal į lenkų kalbą išverstas, bet Amosas Ozas tada sako, aš labai kruopščiai prižiūriu anglišką vertimą, kad jis būtų kokybiškas ir sako, dėja kitų negaliu prižiūrėti, nes nemoku kalbų. Va, tai kalbėjome apie tą knygą, iš to gimė pokalbis, kuris Bernardinuose skelbiamas ir kuris buvo pavadintas čia, kad Judas yra visų antisemitinių stereotipų šaltinis. Tai iš esmės kalbėjom apie tai, kaip istorijos tam tikros laiko eigoje yra apipinamos įvairiais ar ne įvairiomis interpretacijomis ir na, kaip jos veikia ir gali sukelti tam tikrų ir tragiškų padarinių. Ir čia man tas pokalbis labai susisiejo ir na, su kitu pokalbiu, kurį turėjau Londone su rabinu Jonathanu Saksu, kuris ką tik buvo išleidęs knygą Not in God's Name, tai yra apie religinį fanatizmą. Ir jis irgi tada sakė, kad nuo tų sudėtingų istorijų, kurios yra labai problematiškos, reikia nebėgti kaip ir nuo sudėtingos teologijos, o grįžti ir ją reinterpretuoti. Tai Amosas Ozas toje knygoje Judas ir grįžta ir reinterpretuoja ir kitaip papasakoja to Judo istoriją. Ir iš tikrųjų man ta knyga buvo kaip savotiškas detektyvas, aš čia grįžęs ir su teologais kalbėjausi jau iš kitos pusės, ar ne, aš tai sakau, žiūrėkit, yra tokie argumentai, kaip jūs į tai atsakysit. Ir labai įdomu buvo, bet tas mūsų pokalbis ir knyga iš tikrųjų užėmė gan mažą dalį viso to ir aš kai galvoju, gal jeigu apskritai apie Amosą Ozą, nuo ko pradėti, beje įdomus dalykas buvo, kad jis iš manęs tada pirmą kartą sužinojo, kad lietuviškai yra išleista jo knyga Pasakojimas apie meilę ir tamsą. Aš turėjau tokį nuskaitytą apie aprašinėta su savo pastabomis variantą ir tada turėjau jam jį palikti ir sako, wow, fantastika. Ir tada siuntėm dar iš Lietuvos kelis egzempliorius. Dar aš net iš tikrųjų savo draugam, kurie keliavo į Izraelį, sakiau, norit sutikti Amosą Ozą? Jis sako, aišku, norim. Sako, tai va, jums trys knygos, jūs jam turite jas pristatyti kaip paštas. Tai buvo draugų, kurie taip pas Amosą Ozą dar ir apsilankė. Nes iš tikrųjų tai, jeigu kalbant apie asmenybę, be galo šiltas, be galo mielas žmogus, kuris, na, aš kai rašiau pirmą kartą jam laišką, kad noriu susitikti, galvojau, nu, kaip su visom didelėm žvaigždėm bus, na, daug problemų, įsiterps koks agentas, kuris sakys, nu, gerai, ten taip ir taip. 15 minučių gaunu telefono numerį, sako, gerai, kai bus į Izraelį, paskambink, sako, mes čia viską sutarsim, sudėliosim ir tada mes susitikom ir gal 3 valandas pasisėdėjom, susipažinau su jo katinu, su jo žmona ir antrą kartą vėlgi, kai susitikom, ministras jau šiek tiek užsiminė apie tą, tarkim, istoriją, kad Amosas Ozas gavo savo tėčio dokumentus, aš beje juos dabar kaip tik dar sėdėdamas įsijungiau, kas norėsit, galėsit prieiti, galėsiu
net ir parodyti tuos visus tėčio dokumentus, bet įdomus dalykas buvo tai, kad aš prieš pokalbį galvojau, kad aš sugrioviu mudviejų interviu su Amosu Ozu, nes ilgą laiką svarstėm, kada jam tuos dokumentus įteikti. Na ir jis atvyko gal 50 minučių iki interviu, interviu vyko Lietuvos ambasadoj. Nu ir galvojam, gerai, duodam dabar, nes po to veikiausiai baigsis pokalbis, gal žmogus užsiemęs, mes juos duodam ir jisai skaito, sako, viskas, aš galvau, kad visa tai yra žuvė, kad to nebėra, sako, nes buvo karas ir ilgą laiką apie tai nieko nebuvo girdėti ir dabar tai gyva ir aš matau, kaip na, ašaros kaupėsi jo akise ir kaip jisai likus gal 7 minutėm skambina savo dukrai Fanny Oz, su kuria yra parašęs beje labai įdomią knygą Žydai ir žodžiai ir sako, štai aš gavau, ką mes gavome, mes turim lobį savo rankose ir lieka gal minutę iki jau suplanuotas tiesioginės transliacijos ir jisai su dukra vis dar telefonu kalba apie tą diplomą ir visiškai pamiršęs kitose reikaluose. Tai aš nukrypau gal šiek tiek jau nuo tos knygos, bet gal pabaigai tiesiog pasakysiu neseniai vienam savo bičiuliui, kuris yra šiaip futbolo treneris, daviau Amosu Ozo pasakymą apie meilį ir tamsą. Po savaitės gavau užklausą, sako, duok visas Amosu Ozo knygas, kokias tik turi. Tai va, tai iš tikrųjų, jeigu gal pradėti, rekomenduočiau vis tik pasakymas apie meilį ir tamsą, ten vien dėl to, kad tai yra ir tam tikrą prasme yra ir Lietuvos jame, ir kai Amosas Ozas mes tada per pokalbį, kadangi jis vyko, aš buvau Tel Avive, Mindaugas buvo Vilniuje, ir Amosas Ozas sakė, aš mielai norėčiau aplankyti Vilnių, dėja, sako, aš dėl sveikatos negaliu čia būti. Bet ant knygos dar pirmą kartą viešintis užrašė linkėjimai nuostabiajam Vilniui. Ir iš tikrųjų, kai jis kalbėjo apie žydiškąją tapatybę, savo tapatybę, jis kalbėjo apie tą ambivalentiškumą tapatybės, kad taip mano tėvynė yra čia, aš esu suaugęs su tuo kraštovaizdžiu, bet sako, dalis mūsų visada yra tarsi magnetas, kuris mus traukia kažkur kitur. Nes tai yra mūsų senelių, mūsų tėvų pasakojimai apie tuos kraštus, iš kurių jie atvyko. Ir sako, Vilnius man yra irgi ta vieta, kuri tarsi tokia mitinė, mitologinė žemė, kuri kelia irgi ir tam tikrą ilgesį, kita vertus vėlgi nereikia slėpti, jo šeimos emigracija irgi paskatino tam tikri antisemitiniai ekscesai, ar ne, ir vėlgi tai yra na, proga ir mums patiems susimastyti. Kaip tik Amosas Ozas šitoje knygoje nagrinėja nemažą dalimi, vat, būtent tai, kas yra tas žydiškumas ir tavo tekstai, būtent kuriuose, kur ir gimė iš tų pokalbių, kalbant jau su pačiu autoriumi, taip pat liečia šią temą. Tema yra, žinoma, pati plati, kas yra tas žydiškoji tapatybė. Ir Lietuvoje vis dar įprasta Izraelis sieti išskirtinai su žydiškąja tapatybė, kuri pati savaime tiek istoriniu, tiek konceptualiniu požiūriu yra sunkiai apčiuopiama, jau nekalbant apie jos kažkokį konkretų apibrėžimą. Pats Izraelis socialiniu ir kultūriniu požiūriu yra labai margas valstybė, kurioje sugyvena labai daug skirtingų etinių, religinių ir socialinių grupių. Man būtų įdomu išgirsti, kaip tu pats vat, samprotoje, ypatingai sėdamas tą savo samprotojimą su šita knyga, apie Izraelio ir viso pasaulio žydų kultūros santykį, ar apskritai apie jį manoma kalbėti, ar prasminga, kaip nustatyti, kur kas? Ta pati tai iš tikrųjų aš gal ruošiausi panašiam klausimui ir nusprendžiau, kad ne aš jį atsakinėsiu savais žodžiais, o pacituosiu Amosą Ozą, ką jisai sakė. Na, ir jis kalbėdamas sakė, nėra tokio dalyko kaip žydų rasė, nes mūsų yra visokių odos spalvų. Žydai yra kilę iš Europos, Azijos, Vidurio ir Rytų Afrikos. Mūsų tapatybė yra paremta ne tam tikra genų, o tam tikra tekstų seka. Judaizmas daugelį metų besitisintis interpretacijų ir interpretacijų dalykas. Žydai savo geriausia forma yra abejonės ir diskusijos civilizacija.
Mes niekados neturėjome ir negalėjome turėti popiežiaus, nes esame linkę kvestionuoti autoritetą. Kiekviena karta ginčiasi su savo mokytojais, reinterpretuoja senovinius tekstus, o kartais prieš juos ir sukyla. Dalis žydų kūrybiškumo ir genialumo visose sritise - literatūroje, fizikoje, religijoje, filosofijoje - kyla iš to, kad jauni žmonės yra skatinami užgrina pinigą nepriimti to, ką girdi sakant vyresniuosius rabinus, tėvus, mokytojus. Tai va, tai aš iš tikrųjų tą perskaičiu ir labai atvirai galiu pasakyti, tai ta prasme, aš nenagrinėjau žydiškosios tapatybės kaip tokios, na, tarsme, kaip na, mokslininkas ar ne, tai nu ir apie kitą. Man šitie žodžiai yra išmintis, kaip mes patys turim statyti savo tapatybę. Na, kurti ją, interpretuoti, kvestionuoti, ginčytis ar ne, priimdami įvairias perspektyvas ir interpretacijas. Aišku, klausimas, kas būtų tie mūsų kanoniniai tekstai ar panašiai, bet iš tikrųjų man pati ta mąstysena, pati prieiga prie tapatybės klausimo, prie to ginčo kultūros, dialogo, kvestionavimo, autoriteto, tai yra gyvybingumas, tai yra na, iššūkis. Ir... Norėčiau Kristinai užduoti dabar klausimą, kur yra pagrindinė vertė ir būtent jos dėka lietuvių skaitytojai gali mėgauti šitomis knygomis puikiamis. Vertimas, kaip žinia, nėra vien tik tais techninis darbas, tai yra ir kūrybinis darbas. Ir ypatingai verčiant tokius autorius, aš nebejoju, pati susidūrė su didelėmis problemomis, kurias spręsti reikėjo pasitelkti ir konceptualinius dalykus, ne vien kalbinius ir vaizduotės dalykus. Ar galėtum pasidalinti savo kažkokiam įžvalgomis, kas būtent buvo įdomiausia, netikėčiausia dirbant šitą darbą ir būtent verčiant šiame renginėje pristatomą knygą. Visų pirma, verčiant šitą knygą, man buvo ne tik darbas, bet ir didžiulis malonumas, nes man turbūt kaip ir gerbiamų ministrų, tai irgi buvo atradimas šitas romanas, kuris ne tik leido mėgautis gražia kalba, bet ir sakykim, privertė susimastyti apie tai, ką mes vadiname išdaviku ir sakykim, man tai pakeitė netgi daug požiūrį į dalyką, į tai, ką mes žiūrim kartais kaip apimti euforijos ir kažkas gali tam nepritarti, mes labai lengvai jį galime pavadinti išdaviku ir man atrodo pats Amosas Ozas yra nuo to ne tai, kad kentėjęs, bet buvo pavadintas išdaviku vien todėl, kad buvo nusaikesnių politinių pažiūrų ir todėl jam ta tema matyt buvo nesvetima. Ir apskritai, kad išdavikas kaip netgi gali būti kaip garbinga misija, kuri gali būti suprasta tik tai po kelių kartų, o tuo metu gali būti vertinta paprasčiausiai kaip išdavystė. Šiaip verčiant šią knygą, aišku, buvo susidurta nemažai su daugybė aliuzijų į biblinius tekstus ir biblinį tekstą ir taip pat ir kitus religinius tekstus, kaip Talmudą, kuris, sakykime, net buvo pateiktas net netiesiogiai, o kaip aliuzijos ar kažkokie simboliai, todėl teko nemažai pasidomėti iš kur tai, kodėl taip sakoma. Bet šiaip tai patyriau didelį malonumą, tikrai šitą knygą versdama ir ją atrasdama. Vargas, žodžiu, buvo mažesnis negu džiaugsmas. Pati taip pat esi ne tik vertėja, bet ir filosofija.
disertaciją apsigynusi Izraelyje, Haifos universitete. Todėl tikrai negaliu susilaikyti, nepaklausęs ir tokio labiau filosofinio klausimo, kadangi, kaip ir gerbiamas ministras taip pat minėjo, šitoje knygoje yra ir filosofinė problema. Tikriausiai jinai rutuliojasi aplink išdaviko figūrą. Kaip galėtum būtent šiuo požiūriu aptarti būtent šitą kūrinį, kiek jame tos filosofijos, kaip jinai susisieja su tuo kasdieniu gyvenimu, kuris taip pat randa vietą šitoje knygoje? Tai lyg tai bandžiau atsakyti, kad ne visada tai, ką mes vadiname išdaviku, iš tikrųjų yra išdavikas ir sakykime, prieš apkaltinant ar uždedant tokią dėmę žmogui, galbūt reikia šaltų protų pasižiūrėti ir į įvykį, ir į tai, ką jis sako, galbūt tai tiesiog nusaikesnio mąstymo žmogus, kuris nepasiduoda kažkokiai euforijai. Kitas dalykas, Judas, kaip toks jisai, iš vis pateiktas kaip labiausiai, netgi kaip pirmasis ir paskutinis krikščionis, vienintelis krikščionis, nes jis vienintelis, sakykime, įtikėjo iš tikrųjų Jėzaus dieviškumu ir todėl pasidavė tai visai, žodžiu, suorganizavo tą jo nukryžiavimą, nes jisai buvo įtikėjęs, kad tą pačią dieną Jėzus prisikels. Ir jo tą didžiulį įtikėjimą parodo tai, kad jis vienintelis iš visų pirmą dieną, kai supratęs, kad tai to neįvyko, jis pasikorė. O kiti to ne tai, kad nepadarė, bet neaišku, kiek jiems tai buvo svarbu. Bet to nežinau. Taip. Dar Judo istorija yra įdomi, kad kaip ir Donatas minėjo, pats Amosas Ozas laiko tai kaip tam tikras nemažai dalimi antisemitizmo stereotipų kažkokia tai kiltimi, būtent istorinių, genealoginių požiūrių žiūrinti. Kaip giliai įsišaknyja. Kaip giliai šitie stereotipai yra įsišaknyja ir kaip iš jo kyla. Ir pats Amosas Ozas yra kalbėjęs ir rašęs tai, kad iš tikrųjų jam vaikystėje Judo istorija iš tikrųjų pasirodė kaip kažkas sunkiai suprantama, kas nepasiduodama racionalumui. Nes jeigu racionalių žvilgsnių žvelgiant, yra daug tokių įvykių Judo istorijoje, kurie kelia klausimus, kodėl vyko būtent taip, kaip įvyko. Tai tarsi jis net pinigus, ar ne, kurie minimi buvo, ten konvertavo. Sakė, Judas buvo pakankamai pasiturintis žmogus, už tiek, sako, nebūtų į savo mokytoją pardavęs. Tai čia, aišku, juokas juokais, bet man atrodo, yra labai svarbi ta prieiga, kuri, man atrodo, jinai netiesiogiai atveda prie kitos labai Amosui Ozui svarbios temos, nes mes čia kalbam apie išdaviko tematiką, ar ne, tarsi ir Amosas Ozas nekartą yra pasakęs ir tą per pirmąjį interviu, kai mes kalbėjomės, kad sako, aš kartais tą pavadinimą išdaviko nešiojuosi kaip ordiną, sako, man kartais žymiai svarbiau, nes vadinasi, kas kartais yra išdavikas, tas, kuris įžengia iš minios ir pasako, tarkim, kad jinai yra pasidavus kažkokiam tai kažkokiai inercijai, kažkokiem prietaram, ar ne, ir jis, na, ima kvestionuoti. Ir jis dar paskui, aišku, kaip ir vaikystėje pirmą kartą berods buvo pavadintas išdaviku, kai draugą susirado, Britų mandato laikai dar buvo, ir jis ten su policininku ar su kuo susibičiuliavo, ir tada jau draugai jie metės, tu išdavikas, nes su Britais čiagi negalima draugauti, ir jam tas buvo labai svarbi ta tematika, bet kita vertus jis, vat, kaip Kristina jau minėjo, jis nueina, ar ne, būtent tą Judą atskleidžia iš kitos perspektyvos, kaip to tikrojo krikščionio, įtikėjusio Jėzaus tą misiją ir iš tikrųjų pražudžiusio tam tikrą prasme jį. Ir čia mes ateinam prie to, kad Judas nebuvo išdavikas toje knygoje, bet Judas buvo fanatikas. Jo fanatizmas jį pražudė ir dabar, na, Amosas Ozas bent dvi knygas skyrė fanatizmo problemai analizuoti ir iš tikrųjų per vieną tą pirmąjį pokalbį jis man taip, na, pusiau ironiškai pasakė, sako, žinai, Donatai, aš greičiau, sako, laimėsiu medicinos Nobelio premiją negu literatūrą, sako, literatūros man neduoda, sako, bet aš beveik žinau receptą, kaip pagydyti fanatikus. Sako, tik dar netradau būdo, kaip išpilstyti į piliulės
kažkokią humoro žodžiu, dozę. Nes, sako, fanatikas yra toks vat, vaikščiantis šauktukas, kuris nebejoja, neklysta, kuris žino, kuris jau iš karto tau pasakius pirmą sakinį ateina mokyti, kaip reikia gyventi, ar ne, jis tau žino visus receptus. Tai va, tai sako, kad tas klaustukas, šauktukas, atsiprašau, šiek tiek susilenktų į klaustuką, reikia provokacijos ir reikia sveikos humoro dozės, sako, nes nesu sutikęs fanatiko, kuris turėtų humoro jausmą. Nes humoro jausmas visų pirma, na, taip kaip, jis, kaip Amosas Ozas, jį akivaizdžiai suprato, yra ne proga pasijuokti iš kito, bet proga pamatyti save veidrodėje ir iš tikrųjų taip labai nuoširdžiai pamatyti ten kiek, nu, aš pats esu juokingas, ar ne, su savo visų žinojimu, pretenzijom kartais labai neribotom. Tai va, tai čia yra toks labai humaniškas Amoso Ozo portretas kaip tokio, na, mitologijas greunančio rašytojo, kuris ne savaime tiesiog greuna, kad va, ar ne, jūs visi taip tikit, o aš dabar atėjau, specialiai padarysiu viskas ne taip. Ne, jis nori išlaisvinti žmogų. Ir galų gale, kai jis paklaustas kad, kai apie tą judo rašymą, ar ne, jisai sakė, sako, visas veiksmas vyksta name, uždaroj, norėjau uždaryti uždarą akmeninį mažą namelį, tris žmonės. Bet, sako, labai svarbus veikėjai šiame romane yra vaiduokliai. Ne vaiduokliai, kurie, nu, kaip pasakose vaikiškose būna, bet vaiduokliai, kurie mus pasiekia iš istorijos. Ir čia mes galim irgi, ar ne, net su savo istorija paralelės vesti, ar ne, panašiai. Jerži Gedrotis, pavyzdžiui, lenkų intelektualas yra kalbėjęs, ar ne, apie vaiduoklius, kurie, pavyzdžiui, persiekė Lenkijos istoriją. Mes galim kalbėti apie vaiduoklius, kurie persiekė mūsų istoriją. Na, pozityviai, negatyviai, ar ne, bet mes turime, nu, pažinti ir reflektuoti visus tuos naratyvus ir manau, vat, ta knyga tą puikiai daro. Norėtumėte pridėti? Ne, tvarkoj. Tai aš norėčiau į tų diskusiją traukti ir gerbiamą ambasadorių. Ir man labai įdomu sužinoti tokį, vat, šiek tiek galbūt ir provokacinis klausimas, nes visi čia susėdė ir susirinkę, žino, kad knyga yra vertinga, vertinga medija ir romanai yra vertingi dalykai. Jūs pats savo kadencijos metu nekartą esate pažymėjęs viešai, kad būtent Lietuvos ir Izraelio kultūrinių ryšių stiprinimas yra jūsų prioritetas ir bendradarbiavimo su Sofokliu ir štai šios knygos puikiai tą įrodo. Man būtų įdomu sužinoti, kodėl jūs manote, kad grožinė literatūra būtent spausdintose knygose, ilgi stambus romanai, kurie reikalauja įsitraukimo, šiame audiovizualinių medijų amžiuje vis dar yra svarbi kultūros pažinimo priemonė. Well, to start with, it's always very interesting to hear so experienced and knowledgeable people views about book that you read, because sometimes it feels like I read a completely different book. Visų pirma, aš noriu pasakyti, kad labai yra įdomu išgirsti išvalgas tikrai išsilavinusių ir įsigilinusių į knygas žmonių nuomonės yra labai labai įdomu suprasti ir išgirsti, nes kartais man atrodo, kad mes skaitėme visai skirtingas knygas. My principle when I'm reading a book is very simple. Either I like it or I didn't like it. Mano principas skaitant knygas yra labai paprastas. Aš arba jas mėgstu, arba nemėgstu. And without taking really anything from what Donatas and Kristina said, I learned a lot when the minister had a discussion with Tzuria Shalev. Ir neišimant visko, ką sakė Donatas ir Kristina, aš noriu dar kartą grįžti prie ministro kalbos ir tai, ką jis sakė apie pokalbį su Tzuria Shalev. And it was about her book Love Life. Ir tai buvo apie jos knygą Meilės gyvenimas. And I remember in particular one sentence that she said, that she was struggling with the character. She didn't approve nor like what she was doing. Ir man labai patiko tas vienas sakinys, kai jinai yra pasakė, kad jinai tikrai labai daug nekovoja su tuo ta veikėja, nes jinai nei jai patiko, nei jai nepatiko tas, ką jinai darė. And only then I understood that she started the journey or writing not even knowing how it's going to end. Ir tik tada aš supratau, kad jinai pradėjo rašymo kelionę net nežinant, kaip jinai pasibaigs. So this is of course and you're lucky that you interviewed him, Amos.
Be abejo, jūs esate, na, tikrai sėkmingas, kad gavote pasikalbėti su Amos Ozu. But for me it was when I read the book it was all about again asking why love is so complicated. Bet man ši knyga buvo dar kartą klausimas, kodėl meilė yra tokia komplikuota. Love that, you know, we all experience and it's kind of an international language becomes so complicated when Shmuel was struggling with his feelings and emotions. Meilė, ta, kurią mes visi suprantame visame pasaulyje, kurią mes visi jaučiame ir yra tokia komplikuota ir Šmuelis, kuris jautė tą meilę. And to answer your question why it is important for me it's a platform. And for me it's a win-win-win-win project. Because it's A, brings culture, pure culture, contemporary Israeli literature to Lithuania. Ir atsakant į klausimą, kodėl tai yra svarbu, nes man tai yra puiki platforma tas kultūras sujungti ir grąžinti tą literatūrą čia į Lietuvą. So for those of you who did not visit Israel, cannot visit Israel, this is also an opportunity to read a contemporary Israeli writer who writes about Israel. He writes about Israel, early stages, mainly early stages, but it's about Israel, about our challenges, struggles, accomplishments, failures. Ir žmonėms, tiems, kurie nebuvo Izraelyje ar negali tenais nuvykti, būtent šios knygos yra pažintis su Izraeliu, apie tai, kas tai yra, kokiais sunkumais mes susidurėm, kokius iššūkius turime. And translating Hebrew literature to English is a bit different than it is to Lithuania because of the past. Ir verčiant hebrajų literatūrą ne į anglų, būtent į lietuvių kalbą, yra šiek tiek didesnis skirtumas, nes būtent dėl istorijos. And, you know, there are many ways to deal with the past, but as I believe in a positive agenda, this is for me a positive way to deal also with the past. Ir, žinote, yra daugelis būdų, kaip galime spręsti praeities klausimus, bet aš tikiu pozityvumu ir aš manau, kad tai yra pozityvus būdas tai spręsti. This is for me not just a platforma. This is also for me a bridge between the past and the present and hopefully the future. Man tai ne tik platforma, tai yra man tiltas tarp praeities, dabarties ir tikiuosi ateities. Kaip tik įdomu būtų pasiterauti, kalbant platesnėme kontekste ir apie būtent ateities tendencijas. Kokias pastarų metų Izraelio kultūros klaidos Lietuvoje tendencijas jūs išskirtumėte kaip svarbiausias ar reikšmingiausias abipusių santykių stiprinimui ir kur šią prasme būtų galima judėti į priekį? Well, I personally believe that we should have more and more and more and more. Aš visų pirma tikiu, kad mes turėtume turėti daugiau, daugiau ir dar daugiau. And this year, and we should mention it for the first time, at least during my term as an ambassador, Lithuania also presented its culture in Israel. And Israelis enjoys the Lithuanian cultural days, and thanks to the support of the Ministry of Culture, the minister himself visited Israel, and I think that this is very, very important. We should have two ways cooperation, two ways exchange. Visų pirma, aš manau, kad labai yra svarbu paminėti, kad būtent šiemet pirmą kartą Lietuva taip pat turėjo puikia proga pristatyti savo kultūrą Izraelyje ir taip pat ir panas ministras lankėsi Izraelyje ir aš labai manau, kad svarbu turėti abipusį pasikeitimą. In few months time Sophocles will publish a third book this year of the next ambassador Yossi Levi. His book, he is an author, is going to be translated to Lithuanian. Ir už dviejų mėnesių Sofoklis išleis jau trečią knygą šiemet ir jinai bus parašyta naujo ambasadorius, Izraelio ambasadorius Lietuvoje, Yossi Levi. And as for more cultural
Just follow us on Facebook and you will learn that we are doing a lot. You are more than welcome to come this Saturday to Palanga, within the I Love Palanga. There is going to be an Israeli musician at 9 o'clock. And it's just one example, but there are so many other activities. Israeli films are screened all over Lithuania for the second consecutive year. There is no festival that we are not participating, whether it is the Klaipeda Jazz Festival, the Aura Festival. We are expecting Vertigo, a contemporary dance group, a well-known one, second to Batsheva, to perform here in Lithuania in September and October. So I think that the plans are, the agenda is full, and based, if one can judge based on the reaction, so people love the Israeli culture. Na, jeigu norite sužinoti, kas dar laukia iš Izraelio kultūros pusės, tai sekite mus Facebook'e. Jau šį šeštadienį I Love Palanga pristatys Izraelio menininkus 9 valandą šeštadienį. Ateikite, pasiklausykite koncerto. Taip pat jau antrus metus iš eilės organizuojamos yra Izraelio filmo peržiūros ir taip pat nėra nei vieno festivalio, kuriame mes nedalyvautume. Ir šiuolaikinio meno grupė Vertigo greitai pasirodė čia Lietuvoje, tad tikrai darbotvarkė yra pilna ir sprendžiate iš to, kad žmonės mėgsta ir dalyvauja šitos renginiuose, aš manau, kad jiem patinka tai. And this is also an opportunity to thank my Laura. She's our cultural assistant and she's doing a great job. Ir tai yra taip pat proga man padėkoti mūsų komandos nariai Laurai, kuri tikrai atlieka puikų darbą. Aš taip vis kalbant, kas nuo karto dirbsiu laikrodį ir matau, kad laikas labai greitai bėga. Galbūt tai būtų paskutinis klausimas visiems diskusijos dalyviams. Vėliau galbūt galėsime pasikalbėti ir su auditorija. Tiesiog, kaip būtų galima apibendrinti, ar iš viso įmanoma apibendrinti būtent tiek šitą knygą, tiek kitas knygas, kurios šiuo metu yra pasirodžius lietuvių skaitytojui. Ar mes galime kalbėti apie bent kažkokias tai bendras temas, ar galbūt problemas, būtent šiuolaikinių Izraelio rašytojų autorių. Kaip jūs patys galėtumėte apibendrinti iš to, ką skaitėte, su tuo, ko dirbote, kaip galėtumėte apie tai papasakoti? Norėjau antras atsakinėti, kad pagalvot galėčiau, bet iš tikrųjų, man regis, atsakymas gali slipėti viename pasaže iš pasakojimo apie meilę ir tamsą, kur, man atrodo, akimirkai Amosas Ozas ten yra ganėtinai piktas, kur kalba apie skaitytojų santykį su literatūra, kuris tai sako, kad ar ne, visi nori pažiūrėti pro rakto skylutę ir po to perskaitę žinoti, čia atitinka kažkokia tikra asmenybė ar ne, čia tikra istorija, o apie ką čia rašoma, buvo taip ar nebuvo. Ir jis sako, kad ar ne, esmė turėtų būti visiškai kas kita ir kitose vietose tą pabrėžia, atsistoti į kito batus. Na, pažiūrėti iš kito perspektyvos, ar tai būtų galų gale Judas, ar ne, kuris toks, nu, iš karto mes turim 100 epitetų Judui veikiausiai apibūdinti nuo išdaviko iki dar kažko, tai, nu, ir tada jau net veikiausiai net nebėra reikalo, ar ne, atsistoti Judo batus ir pažiūrėti galbūt iš jo perspektyvos, kaip viskas galėjo vykti. Tai man ta perspektyva ir yra, na, pažiūrėti iš kito perspektyvos. Ir šiuo atveju aš dar dvi knygas, vat, gal iliustracijai prisiminiu, ar ne, Jehošuos knyga Moteris Jeruzalėje, kuri irgi prasideda, kad yra net pažintos moters ten lavonas po teroristinio akto likęs, žurnalistas atkasa, kad ta moteris dirbo ten kepykloje, kepykloje jos nieks nepasigėdo, nu ir kepyklai reikia viešųjų ryšių savo įvaizdį gerinti, ar ne, ir žmogiškųjų išteklių, nu vat išteklių, ar ne, pasimetė varžtas, pasimetė dar kažkas, nu va, viena darbuotoja pasimetė, neaišku, nu netėjo į darbą, nu tiek to, nu ir jis išvažiuoja į tą misiją, ar ne, ir mes matom irgi, kaip jis iš tikrųjų eigoje pažįsta ir tą moterį, bet iš esmės keičiasi pats. Atranda ne vat, žmogišką į išteklių, bet žmogų su jo istorija, su gan sunkia, tragiška istorija, nes tai yra inžinierė iš buvusio Sovietų Sąjungos atvykus, dirbanti visiškai ne pagal profesiją, tai yra neišpildanti savo pašaukimo, nu, iš esmės nelaimingas žmogus. Tai va, tai
pažiūrėti iš tų dviejų perspektyvų, ar ne, iš to žmogiškų išteklių vadovo, ar iš tos moters. Kitas dalykas, ta Davido Grossmano knyga, kai arklys ateina į barą. Na, ta knyga mane iš papradžių žiauriai erzino ir aš ją norėjau kelis kartus mesti, nes kažkokie neskoningi juokeliai, kodėl aš juos ten turiu skaityti, nu kažkaip, nežinau, aš irgi, kaip ministras sakė, aš sirgau už Amos Ozo Judą, kad jis laimėtų ir paėmiau iš karto, kai tik paskelbė, kad laimėjo Davidas Grossmanas, jo knygą perskaityt, pažiūrėt, nu kas čia nugalėjo Amos Ozo. Ir skaičiau ir labai sunku iš papradžių buvo, bet aš tarsi, nežinau, ar teisingai supratau, bet mano interpretacija irgi buvo, kad jis sukuria tą tokį gan atgrasų žmogaus paveikslą iš pat pradžių, kuri irgi, na, aš ten 100 diagnozių jam galėjau prirašyti ir 100 epitetų mest, kad, nu, kodėl aš apie kažkokį turiu skaityti. Bet po to tu matai jo tą asmeninę istoriją, irgi gan sudėtinga, nuo patyčių kenčiamų vaikystėje iki netekčių šeimoje. Ir va tada yra tas, vėlgi, iššūkis man pačiam. Nu, ar pagavo mane autorius, ar nepagavo tam tikrą prasme, kad prasiskverbti pro tą paviršių, pažiūrėti giliau, neskubėti, vertinti ir teisti, o skubėti, pažinti ir gilintis. Nu, tą kantrybę išsiugdyti ir atidą kitam. Ir čia daug, čia man atrodo, yra per nemažą dalį tų knygų ir apskritai, na, tokia pasakojimo tradicija, gal žydiškoji tam tikrą prasme ant to paremta, nes kalbantį su to pačiu, na, rabinu Saksu, ar na, jis irgi apie tą kalbėjo ir nekartą citavo Biblijos citatą apie tai, kad aš dabar tiksliai nepanau, bet neskriauskite svetimšalių, nes jūs kadaise buvote patys svetimšaliai Egipte. Na, ta pabuvimas kito batose, ar ne, kito kailyje atima tą skubą nuvertinti ir nuteisti, nes tu tiesiog geriau žinai, geriau pažįsti. Man turbūt labiausiai įstrigo tai, kad praktiškai visos knygos, su kuriomis man teko susidurti ar versti, ar šiaip skaityti, tai, kad ten įvairūs bibliniai įvaizdžiai ir šiaip religinės literatūros įvaizdžiai yra kaip savaime suprantamas dalykas, aišku, pas vienus daugiau, pas kitus mažiau. Kitas dalykas yra tai, kad, sakykime, gal kažkiek kuo skiriasi nuo lietuvių literatūros, kad ten atsispindi ne tik paties autoriaus patirtis, bet ir jų tėvų ir senelių, ir tos patirtis yra labai įvairios. Nes paprastai jos įtakotos skirtingų geografinių, kultūrinių ypatumų, bet visa tai susieta su vietos įvykiais, sakykime, tokiais kertiniais įvykiais, kaip valstybės gimimas, kaip kur praktiškai labai daug knygų atsispindi vienu ar kitu būdu, taip pat santykiai su palestiniečiais ir tokia kaip tikrovė susipinusi su literatūrinė fikcija ir sakykime, netgi kažkokia savotiška psichoanalizė ir tas individas, pagrindinis veikėjas, kartais pasirodo kaip daugelio kartų pasekmė ir jis taip save dažnai pažįsta ar bando save pažinti per kažkokius praeities įvykius, per senelių ir tėvų patirtis. Tai ta pastebėjau ne vienoj knygoje, tiek pas Amos Ozo pasakojimas apie meilę ir tamsą, tiek Jošuos ponas Manis, ypač, sakykime. Tai šiaip dar yra tokia savironija
gera dozė savironijos ir mokėjimas pažvelgti iš šalies. Tai tokie man labiausiai įstrigė bruožai. For me, the 8 books and the more that will be published are both an objective as well as the mean. Man šitos knygos, 8 knygos ir dar kitos knygos, kurios bus išleistos, yra kaip objektas. The objective is to bring Hebrew literature as part of our efforts to introduce Israeli culture to Lithuania. Kaip objektas, kuris grąžina hebrajų literatūrą ir kultūrą čia į Lietuvą. And as a mean, you remember I was talking about bridges, so for me this is one more brick in our collective efforts to build bridges, to get to know each other a little bit better. O kitas dalykas, kas man yra šitos knygos, tai yra priemonė statyti tiltus ir mus sujungti. And we are fortunate to have today with us 2 dear ladies. We have Miki Kantor and Yarit Glaser. Ir mums šiandien labai pasisekė, nes šiandien mes su jumis turime Miki Kantor and Yarit Glaser. 2 Litvaks. 2 Litvakės. Yarit was born in Kovna, in Kaunas. Yarit gimė Kaune. She didn't need a translation like me as she speaks the language. Ir jai nereikėjo vertimo taip kaip man, nes jinai šneka šią kalbą. And Miki is Vilniečia. Ir Roots. Miki yra, šaknis yra čia Vilniuje, jos mama iš čia. He's a Holocaust survivor. Ir jinai yra holokausto, išgyvenusi holokaustą. And on a daily basis, they are engaged in activities that are all about bringing people together, building bridges. Ir kiekvieną dieną jos užsiima veikla, kuri sujungia žmonės. So having them sitting here in the first row, in a panel about Israeli literature that was translated to Lithuanian is what I'm talking about. Ir turėti jas čia, sėdinčias pirmoje eilėje, diskusijoje, kurioje kalbame apie Izraelio literatūrą čia Lietuvoje, yra tai, apie ką aš kalbu. But I need to answer your question, what if there is something in common. So yes, there is. Bet aš turiu atsakyti jūsų klausimą, ar yra kažkokia bendra jungtis, tai taip yra. The smell of the fresh pages. Kvapas šviežių puslapių. Puiku, ačiū. Na, tai jeigu jau prakalbome apie tiltus, tai norėčiau nutiesti tiltą tarp besišnekėjusių čianais ir tarp auditorijos ir pakviesti užduoti klausimus tiek apie knygą, tiek apie kitas mūsų nagrinėtas temas. Prašom, jauskitės laisvai. Kas norėtų? Pats pirmas klausimas visą laiką sunkiausias būna. Reikia kažkam imtis iniciatyvos, paskui bus jų daugiau. Nebūtinai klausimas, teisingai Donatas sako, galbūt galima ir pasidalinti savo išvalgomis. Žinau, kad šiandien tikrai sėdi žmonių, kurie skaitė knygas šitas, tai gal daugiau paplėtoti. Taip, nori teikti ambasadoriui knygą, dovanų, štai, vienas iš renginio dalyvių, prašau. Prašau, taip, paplokite. Tai štai, turime ir dovanų netgi svečiams puikų. O kaip dėl klausimų? Galbūt kas jau sugalvojo, kol? Štai, matau vieną ranką, prašau. Pirmiausia, labai ačiū už tokią gražią iniciatyvą, kad mes turim tiek daug pasirinkimo dabar skaityti Izraelio literatūrą. Tikrai labai malonu, dar neteko nuo jos knygos skaityti, todėl neturiu klausimų šią temą. Bet mane domina klausimas, truputėlį aš iš šoną pasuksiu. Kadangi mes turim rašytoją, labai žymų žydų kilmės rašytoją Grigorijų Kardovičių, kurį mes turim Lietuvoje labai daug knygų ir aš tikrai turbūt visas esu perskaičiusi.
Tai man įdomu, kadangi jis jau daug metų gyvena Izraelyje, ar Izraelyje leidžiamos Kanovičiaus knygos hebrajų kalba ir ar gerbiamas ambasadorius yra skaitęs Kanovičių, ar jis žino jo literatūrą, kaip yra su Kanovičium jo likimas Izraelyje. Lietuvoje mes tikrai jį labai mylim, gerbiam ir labai daug literatūros turim, bet jis tikrai rašo, kaip žinot, apie būtent žydus Lietuvoje, ne apie lietuvių, kažkiek apie lietuvius, bet... Well, we love him too. That's. Mes taip pat Izraelį jį mylime. Labai labai. Labai labai. There are no doubts that he is one of the greatest authors and highly respected. All his life he was writing about, he was not writing about Israel, he was writing about Jewish life. Nėra jokių klausimų, jis yra tikrai gerbiamas autorius, visą gyvenimą jisai rašė ne apie Izraelį, jisai rašė apie žydų gyvenimą. And I was lucky to read one of his books just recently. Ir man tikrai labai pasisekė perskaityti vieną iš jo knygų visai neseniai. I was giving it as a present to my birthday last year. Aš ją gavau savo gimtadienio proga pernai metais. By the community here. Iš bendruomenės gavau. And I don't know him in person, even though he's we are Facebook friends. Aš jo asmeniškai nežinau, nors mes ir esame draugai Facebook'e. So I cannot answer your question whether he's happy or not, but I guess that the fact that he's still in Israel says a lot. Tai aš negaliu atsakyti jums ir klausimą, ar jis laimingas Izraelyje, bet aš manau, tai, kad jisai vis dar tenais, tai daug ką pasako. And there were other famous Lithuanian writers who immigrated to Israel. Ir yra ir kitų labai žymių autorių, kurie išimigravo iš Lietuvos į Izraelį. There was a famous author from Kelme. Buvo labai žymus ir štai iš Kelmės, Meir. And he was writing a lot about Lithuania and about its struggle against the communists. Ir jisai rašė labai daug apie Lietuvą, apie savo kovas prieš komunizmą. So I guess that their books are more read here in Lithuania than in Israel. Ir aš manau, tos knygos yra labiau skaitomos čia Lietuvoje negu Izraelyje. But you should also know that not everyone in Israel reads Amos Oz. It's Bet jūs taip pat turite žinoti, kad ne visi Izraelyje yra Amos Oz skaito. Or Tzruya Shalev. Ar Tzruya Shalev. Prašom. Aš tiesiog norėčiau labai padėkoti už šitą knygos pristatymą ir mane labai džiugina būtent tas dalykas, kaip ambasadoriaus draugystė prasidėjo su Ignu Staškevičium, kuris iš tiesų padarė didžiulį darbą, bet čia ramiai ir kukliai sėdi. Ir taip pat vertėjai, apie kurią aš sužinojau tik tai skaitydama šitas knygas, mano manimo yra labai svarbu, kai asmeninis ryšys išeina į konkretų darbą ir tai mums visiems suteikia džiaugsmo susipažinti su naujais Izraelio rašytojais. Kanovičių aš skaičiau jaunystėje, bet apie daugelį Izraelio rašytojų nežinojau ir būtent visų šių žmonių dėka aš jau perskaičiau dvi knygas, skaičiau trečią galbūt. Ir be abejonės ir šitą perskaitysiu ir tiesiog norėjau padėkoti už tai, ką jūs mums paliekate. Ačiū. Puiku, gal dar būtų klausimų? Pasvarstymo? Jeigu ne, tai tokiu atveju aš noriu padėkoti visiems diskusijoje dalyvavusiems, taip pat gerbiamam ministrui. Ir taip pat paminėti, kad šitos naujausiai išleista Amos Ozo knyga knyginose pasirodys po kelių savaičių. Jūs turite išskirtinę progą ją įsigyti dar čianais iš karto po renginio. Taip pat ir kitas knygas mūsų aptartas. Na ir žinoma, taip pat pasikalbėti jau labiau neformalioje aplinkoje, ne renginio formate. Ačiū, kad atvykote, dėkui, kad dalyvavote.